laimėjo pusprogę metimui, tačiau nesiryžo. Atakuoti krepšį Edgaras Ulanovas pastaruoju metu, na, tiesiog stulbina visai gražius vidurkius. Gerokai krenta jie, jeigu persikeliame į Eurolygos grafą, o Dzūkija ir toliau. Jis tikrai jau yra gana patikimas žmogus, kuomet kalbame apie gynybą. Čia Lukas Lekavičius greitai atakoje pelkų į aukštą augimų pradvykovą. Na, čia Džiaprilo Vernas krinta, o Martynas Ignatavičiaus treniškai. Ir ar Anitavičius surastas neblogoje padėtė prie trijų taškų linijos. Anitavičius ir pataiko iš trijų taškų zonos dabartymenių. Kirkas tarp dviejų varžovų sugeba atiduoti kamuolį Jomantui ir šis su 24 sekundžius. Strėlnikas. Ir čia koridorius Edgarui Ulanovui, nors to koridoriaus pabaigoje dar išnėra prieš šį dieną dabar. Reikia iš gana toli. Krumanavičius. Galima buvo iš tai tokas prizimo, Justas Krumanavičius. Galima paklausyti Žalgirio vyriausiojo trenerio Jurijaus Dovco. Čia Joshua Nibau pirmas. Lapeta blokuoja. Lupo Lekavičius. Nibau klysta perdamas kamuolį ir Aranitovičius veda į priekį Dzūkijos komandą. Užsimenas nuo jo atsitraukęs. Nori vienas prieš vieną žaisti Furmanavičius ir čia kaip ir galima tikėtis iš trijų taškų zonos. Na, Lietuvos komandos penketio, čia Joffrey Lavernas iš viršaus. Vėl Lavernas nugara prieš Čepukaitį ir reikia turbūt kovoti dėl kamuolio. Lekavičius. Čia jau Luko Lekavičius. Lukauškis iš trijų taškų zonos ir Mindaugas Lukauškis. Lekavičius iš toli. Labai svarbus Žalgiriui šis Luko Lekavičius. Rungtynių pabaigoje skrėja pro šalį ir galima užfiksuoti rungtynių rezultatą, kadangi kamuolys jau padėtas ant žemės. 74-63, tai didžiausia Žalgirio pergalė pasiekta prieš Alytaus Dzūkiją šiame sezone. Tačiau